Labas vakaras, eteryje laida Europa tai aš. Baigdami metus pažvelkime į Europos parlamento šių metį darbą ir kalbiname Rytų Europos studijų centro vadovą Liną Kojalą. Labas vakaras, ponė Kojala. Sveiki. Metai buvo gausūs įvykių ir pirmiausia pradėkime nuo sąjungos užsienio politikos, Rusijos, Kinijos klausimų ir kitų pūlinių. Kaip vertinate parlamento laikyseną? Nu, parlamentas buvo tikrai labai aktyvus ir matomas, tai tam tikra prasme turbūt yra parlamento privilegija, nes parlamente esantis politikai yra na, šiek tiek laisvesni kalbėti negu, tarkime, vyriausybių vadovai ir tos pačios Europos komisijos pareigūnai, tai šiek tiek atriša rankas, bet mes matėme ir svarbių sprendimų ir turbūt vienu tokiu aš išskirčiau tai, kad ES vis tik neratifikavo investicijų partnerystės susitarimo su Kinija, nors jį prieš kurį laiką buvo patvirtinę valstybių vadovai, būtent todėl, kad Europos parlamente šitą procedūra stringa ir todėl, kad parlamentarai nenori ratifikuoti susitarimo dabartinėje situacijoje, kai Kinijos Liaudės Respublika taiko sankcijas tame tarpe ir Europos parlamento nariams. Tai čia Europos parlamentas parodė, kad yra institucija, kuri ne tik tai kalba, bet ir gali priimti konkrečius sprendimus. Solidus ES ekonomikos augimas leido numatyti po pandeminio atsigavimo priemonės ir palyginimui po 2008 krizės prireikė 8 metų, kad biudžetai grįžtų į prieškrizinį lygį. Dabar visai kitas vaizdas ir kalbant apie Europos parlamentą, itin svarbu biudžeto planavimas ilgalaikiai perspektyvoj ir ką jūs išvelgiate? Išties labai svarbus klausimas, čia viena iš svarbiausių rolių, kurias atlieka Europos parlamentas, be abejo kartu su kitomis institucijomis derindamas būsimąją finansinę perspektyvą ir be abejo realizuodamas tą, kurie veikia dabar. Čia turbūt galima išskirti kelis dėmenis. Vienas yra nuolatinis persvarstymas bendros žemės ūkio politikos, vis dar labai didelė dalį ES biudžeto sudaro išmokos būtent šioje srityje, bet jos po truputėlį mažėja ir čia Europos parlamente tikrai yra nesibaigiančios diskusijos, kaip reikėtų tą mažėjimą įgyvendinti, kad valstybės narės galiausiai nematytų, kad yra nuskriustos. Kitas dėmuo yra apskritai, kiek mes turėtume matyti ES vaidmens perskirstant lėšas. Su atsigavimo fondu, kuris buvo skirtas specialiai pandemijos suvaldymui, mes matėme, kad bendros ES lėšos, kurios disponuoja Europos institucijos, gerokai išaugo. Bet ar tai bus ilgalaikė perspektyvoje išlieka dilema. Ir čia vėlgi svarbu bus ne tik tai valstybių pozicija, kuri be abejo yra labai reikšminga vadovų ir ministrų tarybose, bet ir Europos parlamentas, kuris vėlgi biudžeto procesuose neturi ne tik tai patariamą įvaidmenį. Europos parlamentas, kaip ir kitos institucijos, itin daug dėmesio skiria žaliajam kursui. Bet ar jūsų vertinimu nuostatos, siekiniai, nauda yra gerai išaiškinti daugumai sąjungos gyventojų? Na, to tikrai niekada nebus per daug. Ir čia parlamentas turi tam tikrą vėlgi privilegiją, nes parlamentarai yra renkami tiesiogiai ES piliečių, priešingai negu kai kurių kiti pareigūnai. Ir tai sudaro prielaidas manyti, kad parlamentarai jaučia na, artimesnį ryšį su savo rinkėjais, lygiai taip pat kaip ir būtinybė jiems aiškinti svarbiausius procesus, kurie yra susijęs su ES dabartimi ir ateitimi. Tai čia klimato kaitos procese ir jos suvaldyme Europos parlamentas taip pat, kuo gero, stengsis nelikti nuo šaly, nes tai susiję su bendromis tarp institucinėmis tendencijomis, kuriuose Europos parlamentas visada nori matyti didesnę galimybę veikti. Ir nors kol kas, pavyzdžiui, tiesioginės iniciatyvos teisės teikti teisės aktų projektus Europos parlamentas neturi, bet mes matome, kad bendradarbiavimas su Europos komisija šitoje srityje vyksta ir dėl to Europos parlamentas nėra nustumtas į šalį. Norėtųsi grįžti prie užsienio politikos klausimo ir jūs kalbėjote apie Kiniją, apie Rusiją. Ko jūs tikėtumėtės ir ką galbūt įvardintumėt, kad na, gali ir nepavykti ateinančiais metais Europos parlamentui, ateinančiais metais. Aš manau, Europos parlamentas gali atlikti na, tam tikrą tono uždavimo funkciją, nes, kaip ir minėta, Europos parlamentarai galbūt yra šiek tiek mažiau suvaržyti, labiau galintys apeliuoti į vertybinius dalykus, o ne pragmatinius kai kurių valstybių interesus, kurie vis dar yra diskusijų, kalbant apie Rusiją dalis. Todėl tas tono uždavimas, ypatingai, pavyzdžiui, diskutuojant apie preventyves sankcijas Rusijai, jeigu eskalacija arba potenciali eskalacija Ukrainos pasienyje nesiliaus, gali būti labai svarbi tema. Lygiai taip pat kaip ir simbolizmas, ką mes matome Europos parlamente jau ne vienerius metus su Sakharovo premija Navalnui ir su daugybė kitų žmogaus teisių aspektų, kurie yra išryškinami, pabrėžiant, kad turime labai svarbią kaimynę rytuose, bet kaimynę, kurioje deja demokratinės tradicijos kol kas nėra realizuojamos praktiškai ir žmogaus teisių situacija išlieka labai problematiška.
Ačiū Jums už pokalbį, Linas Kojala, Rytų Europos studijų centro vadovas, dėkoju ir gražių švenčių. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidą, kviečiu likti su Lietuvos ryto televizija. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.